Gerai, tvarkoj, dabar peršokim prie kitos temos. Vakar vienas iš to mokinių parašė mum ir su tokiu klausimu apie čipavimą. Mhm. Tiems, kas nežino, tai yra tiesiog žmogiškųjų galimybių pratesimas pasitelkiant tas technologijas ir visus kitus. Arba tiesiog žymėjimas. Na, kaip... Tai čia tos ROID, kaip ten tie čipai, tie? Nu, ar kokie? Tai kur ten įmontuoja, turbūt čia? Ar čia pozityviam kontekste, negatyviam kontekste? Čia negatyviam kontekste. Nu, tai pasako, čia klausimas? Jo, čia klausimas. Tai gerai, apie ką ten buvo, kaip? O jeigu, čia ta šizoterika, žinot, toksai. Jo, ar ne? Ne? Susilaiko nuo visų komentarų, tiesiog sakau faktą, kad jisai pamatė tai iš negatyvios pusės. Kad tas čipavimas tai yra, na, žmonių kaip sekimas, žinai, stebėjimas. Ir jisai sako, kad viename iš savo video, tai yra iš mokyklos pamokų, tu pasisakei už. A. Ir man buvo labai keista, nes, na, mes jau esam 5 metus ir kalbėję apie tokius dalykus ir tu sakai, ne, tai, na, tiesiog nori išnaudoti. Gal ne taip supratau. Jo, tiesiog kaip dar kartą tada tiesiog. Ką žino draugai apie čipavimą, kur vat nori čipuoti, dabar čipuojami yra gyvūnai. Aš sakau, RAID, kažkaip vadinasi, iš 4 raidžių ten čipas, reiškia, kur ten galima užsidėti būtų vietą, nu ir aišku, čia turbūt eina iš tos ezoterinės, galbūt ne taip pasakiau, o iš sąmokslo teorijos, toks, kad va tau įsius čipą, tave kontroliuos, tave paims išjungs, ten bus visą informaciją, pinigai, paims išjungs, tave valdys ir taip toliau. Nu, tiemo gerai, aš pasakysiu tokiam kontekste, kuris jūs išgazdins, o tos visus sąmokslo teorijos priversti išjungti, daugiau manęs niekada nežiūrėti. Ir ačiū Dievui. Tai, ai, draugai, parašykite, ką žinote apie čipus. Nu, apie čipus, kurios ten joda, ten ranka, siuvo, ką mano, tai yra gerai ar ne, pavyzdžiui. Sakyt, jo, aš norėčiau čipo, ten nereik piniginės, nieko, aš einu, priliečiu ten, kitas sako, ne, tik ne tai. Aš girdėjau, kad kažkur Amerikoje jau yra tie čipai, sako... Tai yra bando jau senai, taip, yra, žinau, aš pažinau, taigi žinai, aš kiek žmonių pažįstu, taigi ten dievi mano. Tai aišku, aš žinau, nemažai, bet jūs parodysiu, kaip jūs, mėly mano žiūrovai, galbūt net nesupranta. Tai aišku, čia atsakinėsiu tam žmogui, kuris uždavė, ne jums, bet jums taip jau nepasisekė arba pasisekė, jūs teks iš tai išgirsti. Aš kreipsiu su tokiu žmogu, kuris, vat, faktas pirmiausia mane nesuprato, kai aš pasisakau už, čia faktas, kad aš ne už, bet aš parodysiu jums sąmoningumą. Kas yra sąmoningumas? Parašykite, ką žinot. Gerai? Man reikia jūsų aktyvumo. Kol kas nieko. Penktadienis, jo nedaug jūsų prisijungi, tik 50. Bet pasidalinsit duombus. Nu gerai, nu, aš parodysiu jums sąmoningumas, kas yra. Gerai, kol rašo, jeigu ką pasakysi, gerai, draugai. Taigi, nu, tokia tema nesvarbu, bet reikia atsakyti. Kodėl ne? A kodėl tu šitą? Sakom ir viskas, ne? Na, tiesiog įdomu, jo, bus galima. Aš kaip darau, žinot, kodėl pas mane taip yra. Aš paimu tiemą, pasakau ir paskui žmogus kažkoks užduoda tą klausimą, eik pažiūrėk mano video. Ir viskas. Pagaunat idėją. Taigi, čipai, žmonių čipavimas, robotai, valdymas, totali kontrolė ir taip toliau, ten ta kis, žinai, ir taip toliau. Ok. Taigi, pažiūrim taip, ta žmogus ir tokių žmonių aš ne vieną sutikęs gyvenime, tikriausiai negyveno troboj miške, nors prieštarauja viskam, kas vyksta mūsų pasaulyje. Tai yra čipos, čia kaip tu gali, kokia tu turi teisę, ten turbūt nežinau, tikiuosi jis pozityviai ar piktavo? Nu, jis pozityvės, tiesiog norėjau sužinoti, kaip taip yra, kaip aš darysiu savo turbūt, ne, pasisakyti, nes jisai mano, kad tai yra blogai, tai kaip aš darysiu pasakyti, jo, okei. Okay. Faktas klysta, tai yra tikrai aš prieš, bet kad jūs visi už čipus. Ir tas žmogus ypatingai irgi taip pat. Jūs visi draugai už čipus. Jūs jau valdom ir kontroliame dabar. Ir jūs to norite, trokštat ar geidžiat. Dabar. Jūs visi čipuoti. Jūs turit mažiausiai 5 čipus. Netikit? Virginijus toksai. Ką? Jis mane žino, galvoja. Nežinai, ko lauk. Jūsų, nu žiūrėkite, gerai, čia nėra, nu čia. Pavyzdžiui, jūs turite visi ID kortelę. ID kortelė, čipas. O mano piniginė čia. Jūs turite banko kortelę, čipas. Jūs turite pasą, su čipu. Jūs turite teisės, nežinau, turbūt bus čipas. Ups, ir jūs įsišėpę, nešiojate piniginį. Toliau tai dar ne viskas.
Telefoną turit? Turit. Ten yra geolokacija. Čipas. Stebi jūs. Per tos čipus irgi. Jūs turit kompiuterį namie? Ne vieną. Ten yra, nu kaip tas vadinasi, GPS imtuvas. Čipas stebi jūs. Visą tai, kai jūs nešiojate, nustatys jūsų buvimo vietą 1 cm tikslumu. Jūs turit mažiausia, mažiausia, jeigu grįšit namo visą šeimą, turit mažiausia 10 čipų, GPS sekiklių ir kur nusatys jūsų buvimo vietą, plus, plus kamera, plus diktofonas, ir jūs klauso, ir jūs mato, ir jūs stebi. Ir aš jau sakau tam žmogui, kuris sako, kaip tu? Tai kad tu pats, tas, kuris uždavė man klausimą, turi va tos 10 čipų, jau, pats, pats nuėjai dar ir moki už banko kortelės, už telefoną, už kompiuterį, už internetą, už viską pats moki. Tai yra neturėjimas sąmoningumo matyti visų dalykų esmę. Ta aš ir mokinu. Anu greit, iš mokyklėtis ten buvo, ar ne? Anu greit iš mokyklą kartuoti. Pusę kainos mes darom, ne? Eikit kartu, didinkit tol, ko nematysite tai kaip aš. Bent jau. Aš ne pas ten protingiausias žmogus, tikrai. Yra kur aukti, bet turime, kad, matot, va tai yra esmė. Kai jūs to nematot kaip aš, stresas, pyktis, agresija, nesupratimas, nesuvokimas savo gyvenimo, nemokėjimas valdyti. Ką kalbėti apie tai, kad kažko dirbti, sukurt, kai savęs nesupranti. Vot, viskas atsakytas apie čipavimą. Sveikinu, visi sučipuoti. Penktadienis. Penktadienis, gali tai čiuvesti. Nu čia šiaip geras, gali iškirpti jo, apie čipus pirmą ir paskutinį kartą. Nes, nu, tiesiog, ir tai yra, visur yra sakymas, dėja ne tokia, kaip jūs tikitės, nu, žmonės, kurie taip uždavė, ne tokie. Ir pasirodo taip, visur yra mūsų atsakomybė, mūsų kaltė dėl visų mūsų gyvenimo įvykių. Visų. Tai va.